Labas vakaras, esu Gedas Salyga, pristatysiu reporterio pranešimus. Trumpai apie kelis. Kristina Brazauskienė pareiškė, kad Lietuva yra žemiausio lygio juodaodžių šalis ir jai koktu čia gyventi. Nes teismai vienas po kitos skelbia, kad Brazauskienė privalo įsikelti iš Turniškių. Rusija rengia didžiausias puolimo pratybas prie Lietuvos sienų. Ką tai reiškia mums? Prancūzijoje įvyko sprogimas atominėje elektrinėje. Visame žemyne matuojama, ar nepadidėjo radiacija. Kristina Brazauskienė pareiškė, kad Lietuva yra žemiausio lygio juodaodžių šalis, kurioje jai koktu gyventi. Todėl Brazauskienė ketina emigruoti. Prezidento našlė pratrūko, nes jau du teismai paskelbė, kad Brazauskienė privalo įsikraustyti iš rezidencijos Turniškėse. Brazauskienė gailisi, kad ištekėjusi už Algirdo Brazausko atsisakė žaliosios kortos ir neišvyko gyventi į Jungtines valstijas. Dažniausiai šaltas lietuviškas žiemas Kristina Brazauskienė leidžia saulėtoje Floridoje. Ten namus turi jo sūnus. Šiuo metu prezidento našlė taip pat užsienyje. Brazauskienė tvirtina esanti taip nusivylusi valstybė, kad žada emigruoti iš Lietuvos visam laikui. Grįšiu keliom dienom ir vėl išvyksiu, nes man jau toj Lietuvoj oktu darosi už persekiojimą, už įstatymų nevykdymą. Man Lietuva tai yra, reiškia, tas pats, kas žemiausia lygio juodaodžių šalis. Dedu visas pastangas, kad, reiškia, išvykti iš Lietuvos ir niekada į ją negrįžti. Brazauskė negailisi, kad ištekėjusi už Algirdo Brazausko atsisakė turėtos žaliosios kortos, kuri būtų atvėrusi galimybės gyventi ir dirbti Jungtinėse Amerikos valstijose. Jeigu aš jos būčiau neatsisakęs raštu, senai mane nebūtų Lietuvoj. Turėjau galimybę šiandien va išvažiuoti, gyventi, būti, o dabar aš galiu tik tą užsienį būti 3 mėnesių. Jeigu, reiškia, nebūčiau atsisakęs, tai būčiau pasilikus, įsidarbinus ar dar kaip ką. Na, aš parašiau, kad mane nesieja po vedybų. Reiškia, neturiu tikslų, nežadu sieti savo gyvenimą su Amerika. Ir vienu žodžiu, kad atsisakau žalios kortos. Tai mano buvo didžiausia klaida. Nors ateitį sieja su užsieniu, Brazauskienė neketina kraustytis iš rezidencijos Turniškėse. Namo panaudos sutartis baigėsi kone prieš 1,5 metų ir net du teismai nurodė, kad jį privalo įsikelti, Brazausko našlė to daryti neketina. Paskutinį teismo sprendimą jį dar gali apskųsti. Pagal įstatymus mirus prezidentui, jo sutuoktiniai valstybė gali suteikti būstą, tačiau kokį ir kur nenurodoma. Brazauskienė sako laukianti, kol jai vyriausybė pasiūlys kitą namą. Man turi pasiūlyti. Man turi suteikti neblogesnės sąlygas, bet jeigu, reiškia, įstatymai negalioja, mane gali už pakarpos išmesti šiandien mane, rytoj bet ką kitą. Vyriausybė vienu momentu, aš maniau, kad buvo siūlymas konkretus ir to siūlymo nepasinaudojo, tai matyt, grįžti vėl prie šito klausimo nėra prasmės. Brazauskienei buvo pasiūlytas 4 kambarių butas prestižiniame sostinės Antakalnio rajone, tačiau ji atsisakė, esą jai reikia būsto, kur tilptų prezidento apdovanojimai, meno kūrinių ir vertybių kolekcijos. Jei žmogus galvoja, kad turi teisių, tai jis gali dėl jų kovoti. Tai jeigu teisiškai žiūrėti, bet žmogiškai žiūrint, tai jei turi kur gyventi, tai nesiblėšai dėl 6 vietų, kur tu galėtum gyventi. Gal ir turėtų likti, vis dėlto jinai buvo paskutinioji prezidento žmona, buvusio prezidento. Aš už tai, kad jinai liktų. Teisingai daro. Kodėl? Todėl, kad jinai prezidento žmona. Tai susireikšminimas toks jos. Įsivaizduoja, kad jis tikrai buvo prezidento žmona, apskritai tai prezidento žmonos pareigų nevykdė, nes jau jį buvo prezidentė ne tada, kai jau buvo prezidentas baigę savo pareigas. Mes kalbame apie Brazauskienę, prezidento buvusią žmoną, taip? Aš jinai senmergė dabar, taip? Gal jai tiesiog blogai, jinai nežino kur eit. Gal jai neturi kur eit. Ir jai yra gera proga likti kažkur. Nu, tegu gyvena, ko graži ponė, jinai tegu būna.
Namas, kuriame gyvena Kristina Brazauskienė, priklauso prezidentūrai. Jeigu iki kovo pabaigos, kol Brazauskienė turi teisę apskųsti teismo sprendimą, ji neįsikels, žadama iškraustyti per prievartą. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius. Kitaip nei Brazauskienė yra, kas Lietuvoje nori įrodinėti, ko yra verti. Buvusi Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė bandys grįžti į parlamentą. Po darbo partijos fiasko Seimo rinkimuose Graužinienė bandė imtis verslo, tačiau atsilaisvinus Gretos Kildišienės vietai, Graužinienė nusprendė bandyti laimę grįžti į Seimą. Dėl rinkėjų dėmesio balandį varžysis ir daugiau kandidatų, kurie nesulaukė sėkmės per rinkimus spalį. Konservatorius Valentinas Tundys, televizijos laidų vedėjas Kristupas Krivickas. Šis, jei pateks į Seimą, žada ne tik liežuviu malti, bet ir užpakalius spardyti. Konstitucija, taip pasakysiu paprastai. Nesykį savo kalbomis linksminusi buvusi darbietė ir Seimo vadovė Loreta Graužinienė panoro sugrįžti į didžiąją politiką. Rudenį į parlamentą neišrinkta Graužinienė į Seimą mėgins kandidatuoti pavasarį. Ji taikosi į valstiečių atstovės Gretos Kildišinės atlaisvintą vietą. Pranašumu prieš Kildišinę Graužinienė vadina savo patirtį ir brandą. Na, manau, kad mano gyvenimiška patirtis ir žmogiškosios savybės skiriasi nuo buvusios Seimo narės ir manau, kad mano esu subrendęs žmogus ir gerai suprantu gyvenimą ir gerai suprantu tos skaudulius, kurie yra. Dabar audito įmoniai vadovaujanti Graužinienė tikisi, kad rinkimai bus sėkmingi, nes valstiečių populiarumo banga šiek tiek nuslūgusi. Na, matomai, ponios Gretos gal taip gerai žmonės nepažino ir turėjo galbūt kitų motyvų, tai yra natūralu, valstiečių partijos banga ėjo, lyderiai du buvo labai stiprus ir visada su banga ateina labai daug žmonių. Eilę metų Graužinienė kandidatuodavo Ukmergėje, dabar iš ankstinį rinkimai vyks vienmandatėje Anykščių Panevėžio apygardoje. Aš gimusi esu Rokiškyje, tai mano gimtinė Rokiškis, atitekėjau į Ukmergę, tai man kai tik Anykščiai pakeliu į gimtinę, tai labai mielas kraštas, aukštaičiai visi esame. Balandį į Seimą bandys patekti ir televizijos laidų prodiuseris Kristupas Krivickas. Jam rinkimai rudenį, kaip ir Graužinienei, nebuvo sėkmingi. Turėjau viltį, kad didžiosios partijos parodys pagarbą Anykščių Panevėžio apygardos rinkėjams ir kels tenais stipriausius kandidatus. Aš buvau to tikras. O matom ką? Visiškai priešingą vaizdą. Visi vietinios valdžios atstovai, tie patys kandidatai, kurie ten sukasi tame vietinės savivaldos rate, persipikė tarybose, koalicija sudarinėja, vieni su kitais kovoja, neaujasi ir taip toliau. Klanai, klaneliai, verslo visokie ryšiai, ar ne? Yra, vat, pavyzdžiui, kandidatas, kuris ten turi didžiulį verslą, didžiulį interesą. Tai, žinot, mano privalumas yra tai, kad aš nesusijęs. Aš visada būsiu žmonių pusėje. Ir jeigu reikės, skirtingai negu Aušra Maldeikienė, aš galėsiu ne tik pakalbėti, bet kai kam ir užpakalį išspardyti. Dalyvauti rinkimuose užsiregistravo 15 kandidatų, 10 partijų atstovų ir 5 savarankiški. Tai dvigubai didesnis skaičius nei rudenį. Tikrai gausus yra kandidato būrys. Seimo rinkimuose rudenį toje apygardoje buvo tik 7 kandidatai. Vidurkis Lietuvoje buvo 10 kandidatų vidutiniškai kiekvienoje apygardai. O, reiškia, pačiose didžiausiose apygardose tuomet Seimo rinkimuose buvo po 14, dviejose, Naujamiesčio ir Panerių. Tai yra ypatingai didelis skaičius. Tai rodo, kad politikai yra, sakyčiau, aktyvus, kad nori patikrinti valstiečių, mano galva, reitingą, nes ten jų buvo išrinktas Seimo narys. Na, dėja, iš tikrųjų, kiekybė ne visada kalba ir apie kokybę. Šia prasme, pakartotiniai rinkimai dažniausiai suvilioja tokius, sakykime, antros lygos žaidėjus, kurie nepateko į Seimą normaliuose rinkimuose. Na ir naudojasi tokia proga, kad galbūt pralys dar pro atsivėrusią skylutę. Tai šia prasme, iš tų kandidatų, kuriuos matome, nėra kažkokių labai ryškių žvaigždžių. Aišku, yra potencialių naujokų, kurie bandys greičiausiai savo rinkimų kampaniją statyti ant kritikos. Kad galėtų varžytis dėl atsilaisvinusios vietos Seime, visi pretendentai dar turės surinkti po 1000 piliečių parašų. Skaičiuojama, kad rinkimai biudžetui kainuos daugiau nei 500 000 eurų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.
Buvusi parlamentarė Greta Kildišienė iš viešumos dingo, tačiau jos gyvenimas verda toliau. Kildišienė teisme bylinėjasi su buvusiu sutuoktiniu dėl buto. Po skyrybų Kildišienė su dukra galėjo gyventi bute, bet įsikraustė kitur, tačiau buvusi Seimo narė vis tiek nenori atiduoti buto buvusiam vyrui. Teisme paaiškėjo, dėl ko bute stovi Kildišienės mezgimo staklės. Jūs apie savo asmeninį gyvenimą kalbate viešai? Aš nesu viešas asmuo. Ačiū. Apie savo asmeninį gyvenimą aš viešai nekalbu. Sekantis klausimas. Taip apie savo ir buvusio vyro teismą Greta Kildišienė kalbėjo dar būdama Seimo nariam. Pamėgusi slėpines, dabar jau buvusi parlamentarė ir toliau apie asmeninį gyvenimą nekalba. Viešumoje nesirodo. Neatvyko ji ir į šiandienos teismo posėdį. O kodėl sakykit, ponios Gretos nekalbės? Aš daugiau su jumis negaliu kalbėti. Viskas. Informacijos pasakiau tiek, kiek pasakiau, daugiau aš jos nesakysiu. Ačiū. O jūs informavo Greta, dėl ko nedalyvauju? Jūs nesuprantate, ką aš jums sakau, ar kas yra? Po skyrybų Tomas Kildišas buvusiai žmonai ir dukrai savo bute įsigytame dar prieš santuoką leido gyventi tiek, kiek reikės. Kildišienė buvusio vyro butą iškeitė į geresnį nuomojamą, tačiau buvusiam sutuoktiniui jo buto neatiduoda. Už jį prašo 150 eurų per mėnesį. Mūsų manimo ten vykdoma mezgyklos veikla. Kildišo bute? Taip. Ir šiuo metu? Mes nebuvom, bet taip manom, kad taip yra. Mezgykla? Nu, kaip ten pavadinti jos tą veiklą? Nu, Kildišienė vadinama mezgėja iš Panevėžio. Nu, ten stovi staklės. O ir jūs eidu kas? Manom, kad ne jį pati. Bet mezga kažkas. Ar šiuo metu mezga, ar vakar mezgė, mes tokių duomenų neturim, bet žinom, kad per tą laikotarpį, kai buvo įsikraušęs, tai ten vyko veikla tokia. Teismo posėdis vyko už uždarų durų. Kildišienė atstovavo ne du advokatai, vienas jūsų agrokoncernu dirbantis Evaldas Valčiukas. Du, viena Kildišienė. Tai byla labai ypatinga. Ne. O kam tada reikia dvi? Todėl, kad jūsų labai daug. Iš buvusio vyro vaikų išlaikyti Kildišienė kas mėnesį gauna po 300 eurų. Ar gražinti butą Tomui Kildišui, ar palikti Gretai Kildišienei, teismas dar nenusprendė. Atsakymų iš Kildišienės laukia ir jos partijos kolegos. Susirinkimų pirmininkė nerengia, su kolegomis nebendrauja, partija palikta likimo valiai. Bandžiau susisiekti ir daug kas bandė susisiekti, jokių atsakymų, nieko nežinom, kur jie dabar yra. Žinant jo aikštingą charakterį, jeigu ir bus ji eilinė narė, skyrius negalės ramiai rimtai dirbti ir ruoštis. Tie du metai iki savivaldos rinkimų viens du ir bus praėję, jeigu mes toliau taip trinsimės ir jeigu Kildišienė paliks skyriaus pirmininkę arba skyriaus narę, aš sakyčiau, kad į savivaldos rinkimus nėra tikslo eiti, nemėtyti pinigų bereikalingai, nes tikrai panevežiečiai, dauguma panevežiečių yra pasipiktinę. Tiesa, kai kuriuos narius iš partijos Greta Kildišienė išmetė, todėl partijos nariai nežino, nei ar jie turi pirmininką, nei kiek jų valstiečių gretose iš viso likę. Čia ne valstybinė, čia Kildišienės paslaptis. Ne mano pasakyta, bet man vienas iš bendrapartiečių pasakė, kad Kildišienė liktai pasakiusi, jeigu manęs nebus ir skyriaus nebus. Į skambučius, kaip jau tapo įprasta, Kildišienė neatsako ir žiniasklaidai. Reporterės Edita Stanevičiūtė ir Kristina Ragauskienė, Panevėžys. Kilus skandalui dėl to, kad buvo net 100 kartų permokėta už kaliniams pirktas smulkmenas, vis daugėja įtarimų dėl valstybės pinigų švaistimo. Aiškėja, kad kalėjimų departamento vadovė Živilė Mikėnaitė už valstybės pinigus Kauno tardymo izoliatoriuje galėjo tvarkytis dantis. Mikėnaitė ir Kauno izoliatoriaus vadovas nušalinti nuo pareigų. Kauno tardymo izoliatoriuje esančiame stomatologijos kabinete dirba dvi gydytojos po kelias valandas per dieną. Štai šiandien čia paslaugos jau suteiktos 4 pacientams. Dažniausiai kasdien gydytis dantų čia ateina iki 10 suimtųjų ir nuteistųjų.
Anot darbuotojų apie galimybę apsilankyti pas odontologą, nuteistieji ir suimtieji pradeda teirautis vos atvykę į izoliatorių. Už jiems teikiamas paslaugas moka valstybė. Tai yra dantų gydymas ir su tuo susijusios, sakykime, veiklos. Tai gali būti kaip ir danties traukimas, bet išskyrus chirurginį būdą. Ir kaip žinia, tai nėra teikiamos nei implantacijos, nei paslaugos, nei, kaip minėjau, chirurginės, nei protezavimo paslaugos, tokios nėra teikiamos. Pas gydytoją nuteistieji ir suimtieji registruojasi iš vakaro ir atvedami paskirtų laikų. Seimo nario Naglio Puteikio patarėja Laura Radzevičiūtė sako, sulaukusi vieno suimtojo liudijimo, kad praėjusiu metu kovą atėjusiam pas gydytoją jam teko laukti, nes odontologo kabinete buvo kalėjimų departamento direktorė Živilė Mikėnaitė. Ji 4 metus vadovavo tardymo izoliatoriui, 2015-aisiais padarė karjerą ir tapo kalėjimų departamento vadove. Aš pati nemačiau, bet mano informacijos šaltinis buvo tame Kauno tardymo izoliatoriuje sulaikytas asmuo, kuris mane informavo, tą padarė raštu ir aš tiesiog gavus tą informaciją, kreipiausi atitinkamai specialių tyrimų tarnybą, tik tai reikėjo patikrinti kameras ir įsitikinti, ar ta informacija yra pagrįsta ir ar tikrai kalėjimų departamento direktorė tą dieną lankėsi Kauno tardymo izoliatoriui. Aišku, gali būti, kad lankytis negali kaip tuo metu ėjusi kalėjimų departamento vadovės pareigas, bet tokiu atveju greičiausiai turėtų būti įforminta komandiruotė, tikslas ir visa kita. Atsakymo dėl įtarimų Seimo nario patarėja sako nesulaukusi. Izoliatoriaus vadovai tikina, kad vaizdo kamerų įrašo niekas neprašė. Jokių tyrimų, jokios informacijos niekada nėra buvo gauta. Ar būtų galima čia, nežinau, pasiprašyti, esant bėdai, darbuotojams kažkas paslaugos už ją sumokant patiems? Aš esant bėdai, jeigu kažkas atsitiktų, turbūt mūsų gydytojai ne tik atsumokant, bet ko gero ir suteiktų pagalbą, jeigu tai būtų ekstra atvės, ypatingai darbė darbuotojai. Bet tokios galimybės, kad teikti kažkokias paslaugas, kad gauti paslaugas ir už jas mokėti, tokios galimybės nėra. Kalėjimų departamento direktorė Živilė Mikėnaitė ir Kauno tardymo izoliatoriaus vadovas Edvardas Kvietkauskas šiandien nušalinti nuo pareigų. Toks sprendimas priimtas tarnyboms pradėjus tikrinti izoliatoriaus finansininkės paviešintus faktus, kad įstaigoje įdarbinta pirties vedėja, nors pirties nėra, o kai kurios prekės, tokios kaip čiaupai ar guoliai, galėjo būti pirktos 14 kartų didesnė nei rinkos kaina. Teisingumo ministerija paskelbė pasitikėjimo elektroninį paštą. Jo gaunam ir elektroninį paštą, ir asmeniškai aš pati gaunu į savo paštą, taip pat kreipiasi ir Seimo nariai su tam tikra informacija, taigi tikrai tokių kreipimus yra tikrai ne vienas. Ar tik iš Kauno izoliatorių? Ne tik iš Kauno izoliatorių. Iš kur dar? Ir iš kitų bausmių vykdymo įstaigų. Tai pasakykit, gal ne iš visų ar iš visų? Ne, iš visų be abejo, nes negavo. Tai pasakykit, iš kokių dar? Pavyzdžiui, Šiaulių. Tartimo izoliatorius. Teisingumo ministerijai baigus tyrimą, ketinama spręsti dėl Mikėnaitės ir Kvietkausko tarnybinės atsakomybės. Be ministerijos tyrimus atlieka viešųjų pirkimų tarnyba, valstybės kontrolė, vyriausioji tarnybinės etikos komisija. Reporteriai Kristina Karlonė ir Artūras Paknys. Jeigu jūs ar jūsų artimieji turi skundų ar pastabų dėl Lietuvos kalėjimų sistemos, rašykite ir mums elektroniniu paštu zinios@lrytas.lt. O dabar tęsime reporterį kitais pranešimais. Sausį Lietuvoje fiksuotas 7 metus neregėtas emigracijos mastas. Per sausį iš Lietuvos išvyko daugiau nei 7 000 žmonių, 2 times daugiau nei praėjusių metų sausį. Tačiau registrų centras ir statistikos departamentas aiškina, kad nerimauti nėra dėl ko. Esą, kad nebegyvena Lietuvoje, sausį galėjo deklaruoti jau anksčiau į užsienį išvykę lietuviai. Dėl to, kad sodra paskelbė sieksianti įsireikalauti privalomojo sveikatos draudimo mokestį iš tų emigrantų, kurie nenurodė, kad yra išvykę. Tačiau kaip bebūtų, emigracijos mastas lieka didelis. Negalutiniais duomenimis pernai emigravo daugiausiai žmonių per 2 metus. Skaičiuojama, kad jau 10 metį Lietuva praranda po 1% gyventojų per metus. Reporteris tik įpusėjo, liko daug pranešimų ir tęsime netrukus. Rusija rengia didžiausias puolimo pratybas prie Lietuvos sienų. Ką tai reiškia mums? Prancūzijoje įvyko sprogimas atominėje elektrinėje. Visame žemyne matuojama, ar nepadidėjo radiacija. Amerika!
85-metį švenčiantis Vladas Garastas sulaukė jaudinančių dovanų. Dokumentinio filmo ir krepšinio lentos, ant kurios Garastas braižė derinius, atvedusius į didžiausias Lietuvos krepšinio pergalės. Nu, aš esu sudrebėjęs ir esu nutaręs, kad jeigu klysti, reikia klysti nuo savo klaidų.